sebelum visanya expired ya? Ya, at least karena kita kan nggak tahu apa namanya, kalau kita menyarankan tetap 2 minggu, maksimal 1 minggu sebelum, tapi karena... Žodžiu, kuo toliau, kuo gilyn į mišką, tuo daugiau problemų. Tai dabar va čia sušnekėjo dar Nija ir aš dar ten pačiatinau su savo ta vizos kompanija. Tai sakė, kad dabar negali pratesti vizos. Nu, ta prasme, jiem rekomendavo pratesti vizą likus 2 savaitėms iki vizos pabaigos. Nes dabar viskas užkrauta ir jie nespėja. Tai mano vizos pabaiga, prasme, aš gavau dabar pradžiai 2 mėnesiams vizą nuo mano atvykimo, nuo sausio 5 ir 60 dienų, o po jos tu kas mėnesį prasitesnėja. Tai va, dabar šiam dienų minus jau kokia, jo, dabar jau minus 10 dienų, tai 5 dienų liko. Tai rytoj iškeliauju, tai po 50 dienų aš kažkur būsiu su Matroje, dar nebūsiu čia nais. Tai nieko paskambino, tai sakė, su Matro irgi galima man pasidaryti nuotrauką, nes kam esmė, jie pradeda pratesimo tą visą formą, jie pratesia, patvirtina ir tada man reikia atvykti į migracinį, pasidaryti nuotrauką ir duoti piršto antspaudus. Ir dabar aš to padaryti negaliu, tik tais tada, kai liks 2 savaitės iki, bet sakė, riba yra 5-7 dienos, iki pabaigos. Ir tada duot man piršto antspaudus, tai vadinasi, aš su Matroje kažkur duosiu tos piršto antspaudus, tai tas kaip ir nėra problema. Vienos dienos vėlavimas 1 milijonas rupijų, kas yra apie 60 eurų. Tai kiek dienų pavėluosi, tiek kartų dauginsis šitą baudą. Bet susimokėjus baudą, taip pat jie gali pratesti vizą. Tai tas yra ok. Nu ką, atvykome į parduotuvę. Tai dėl vizos vėliau papasakosiu, dabar žinau, kad yra žmonių, kuriems labai įdomu, kokios visgi kainos tas Indonezijos, tiek maisto ir kitų dalykų, tai kadangi jau biškai einam apsipirkti, pasimsiu savo kelionę truputį garnyro, tai galėsiu kažką ir papasakot, bet žinau, kad... Melon. Yeah, melon. So it's yellow. Oh, this one... It's a bit orange, no? Yeah, but in Lithuania it's quite... Outside is yellow and inside is more yellow than orange, but yeah, the same. Ah, okay. Like okay. This, yeah. Ah. So it's the same, right? It's different type of melon. Different. This one also different. Okay. Nu va, bananai. 6 bananai. Tokie vidutiniai 17 800, tai kas yra truputį daugiau nei euras. Koks euras 10-20. Durienas, čia tas, kur valgiam. Smirdantis vaisius. Nu toksai kristo, tai žmogų užmuštų. Jų yra jau išpakuotų, išpjaustytų, tai va taip atrodo. Kaip kokie maltiniai. Bet jų negalima viduje atidarinėti. Nes labai smirda. Nanga? Nanka. Nanka. Yeah. It's jackfruit. Okay. Also salat gula. Yeah, it's snake fruit. Snake fruit? Look at, like snake. Like snake skin. Yeah. Okay. This one is good. Okay. Oboliai virš 4 eurų kilogramas. Jo. Taip maždaug 3, 4 iki 5 max eurų už kilo. What is this? Another fruit? Lengkeng. Lengkeng Bangkok. Yes. Also fruits? Yes. Okay. Many different types. This is milk, right? Yeah, it's milk. Okay, pienas kainuoja... Nepilnai 2 eurai, bet jų irgi yra keletas rūšių. Tai jeigu 16 tūkstančių euriukas, tai beveik 30 tūkstančių. Nu, sakau, nepilnai 2 eurai už pieną, kas nėra šiaip labai pigu. Nu, yra už 26 tūkstančius, vis tiek čia kažkas apie 1,5 euro. Kad būtų 16 tūkstančių, tarkime, kad už eurą pieno, nematau. Nu, biški ne ta šalis, kad būtų pigus pienas. Haribo kainuoja apie euriuką. Pasimsim Haribo biškį į kelionę. Va, kondensuotas pienas kainuoja koksai, ką žinau, čia 7-8 centų euro už skardinę. Tai manau visai pigu. Turi čia visokių šokoladinių ir panašiai.
kaina visų beveik vienoda. Nu, vienas brangiau negu euras kainuoja. Bet neblogai. Pigus, va, kondensuotas iš viso po 10 tūkstančių. Dripsniai po kem vieno štuko, kas yra apie 2,5 euro kainuoja. Kiti ir po daurių, kas ir dar pigiau. Tai dripsnio kainos visai neblogos. Jo, čia galima po eurą 30-50 gauti pakuotę. Shrimp. You need to fry it first. Ah. Yeah. It will get like big. Ah, nice. Yeah. And this one is Fito favorite. Yeah? Yeah, he likes this a lot. You also need fried. Yeah. I have this one at home. I will make it for you. We can try it, yeah. Čia jų vadinami local crackeriai, tai jų bet juos reikia virti. Irgi kaina čia nais po lemačkį po 20-40 centų euro. Nu, kadangi aš viriklytės nesigabinau dėl laiko taupimo, tai iš tiesų daug jų tokių visokių greitų maistelių yra atkrenta, nes visur kažkur užplikoma, paverdama, tai tokios opcijos labai neturėsiu. Va. Tradiciniai jų bomšpakiai, po 20-30 irgi centų. O, skardinių. Ok. Yeah, but it looks really not the best. This one is tuna. Tuna, I tuna eat a lot. Do you know this? This is sardine. Yeah. What is this? Like snacks? Yeah. Traditional. But it's a spicy one. It's spicy. Okay. Nope, no spicy. Oh, this one is from corn. This one is good. This one. Yeah? Yeah. Nu ir priėm prie kiaušinio, tai kom galvo įdomiau Indonezijai. Graži forma. Kad gali kiaušinius šiandien įsipirkti ne tik pakuotėm, bet ir būtent vienetais. Vienetas 4500. O šiaip visos šitos pakuotės, to, kaip matot, tarp 36 tūkstančių, 29, 35, tai 35 tūkstančiai yra apie 2 eurai 20 centų. Nu tai va, toksai gaunas ir tarp dviejų ir dviejų, jo dviejų 20. Yra čia kažkokio labai fancy už PM9. Du geri euriukai ir 10 kiaušinių jūsų. O yra po vieną kiaušinį būtent dėl to, kad yra žmonių, kurie nu, nesugeba išgyventi. Jie tik ir sugeba nusipirkti vieną kiaušinį ar kelis kiaušinius. Ir jiems jau tokio pakuoti yra per daug ir tiek neturi pinigų. Todėl yra galimybė nusipirkti po vieną. Tai va, toks įdomumas. O, oh, some vegetables. What is this? You know tempeh? Tempeh? Yeah. No. You don't know? No. Ah. It's like wallet. Yeah. So it's this is tempeh from so beans. From beans? Yeah, I think it's popular in Europe, but I know it's like using expensive there. It's you using it as a vegetable? No, it's like or it's fruit. No, it's protein. Protein? Yeah. Ah. Vegetarian, like vegan. Okay, protein. Nice. And this one is fruit. Nice. Cool. Okay. Okay, kas dar čia jums būtų aktualu ir įdomu papasakot, ką žinau, va, daug šaldytų visokų dalykų, viskas labai sufasuota, tokių sveriamų dalykų mažiau yra parduotuvėse, tada reikėtų eiti į turgų. Mėsa, ne, daug mūsų valgo tos mėsos, kiauliena, kilogramas 180 tūkstančių, jo, kiauliena apie 11-12 eurų kilas, tai visai kainuoja. Vištiena čionais populiariausia, tuo pačiu ir pigiausia. Tai va, ketvirčiai tokie kuklus. 12 tūkstančių už 100 gramų. Kas čia gaunasi? Apie 7 eurai kilogramas. Krūtinėlė pigiau matau. Krūtinėlė 4,6 euro. Link, nu ja, tarp 4 ir 5. Apie 4,5 euro. Krūtinėlė. Krevetės. Bet, nu, žinot, šiandien yra parduotuvinė kaina. O ir šiaip, jeigu nori žuvies, tai reikėtų į turgų važiuot, ten tikrai šviežios gautum ir 3 kart pigiau. Sūris irgi tai va vyra tarp 60 tūkstančių ir 27 tūkstančių, tai toksai 1,5 euro, čia jau
2,5-3 euro. Čia už 108 gramų gaunasi. Euras 8 kažkas tokio, bet yra va, per feto jau. Ir čia jau 7-5 tūkstančiai. Čia tie mažiai bananai, kurie jau skaitosi Indonezijos bananai. Ir šito dar vaisaus reikia paragauti. Star, žvaigždės vaisius. Nes kitai prapjauni, žvaigždutė gaunasi. Nu, žinoma, avokadai, kurie čia jau kainuoja 100 gramų 5200. Tai kilogramas realiai 2-3 eurai avokadų. Bet čia dydžio kokio. Dragon Fruit tai dar pigesni. Žodžiu, galima gyventi ant vaisių tikrai. Tas maistas, nu ne, čia kažkokie centai. Bet ir nėra kosmosas. O vidutinis atlyginimas, sakė, yra tarp 80 milijonų. Rupijų, kas yra grubiai tarp 5 ir 600 eurų. Under the motorcycle. Tai va, biškį apsipirkau kažką tokių visokų skardinėlių. Bet gal tai pavyks išsikeliauti, išsigyventi, kad vis galėsiu kažkur va taip gatvėj nusipirkti ir paragauti ir pavalgyti. Tai nereikės man pastovi bastytis tose prekybos centruose, kur turėčiau palikti savo dviratį. Arba va tiesiog va tokie prekybcentrai. Kažkur va nusimeti dviratį. There is also a plate for them. And there is a two cats. Nu tai va, greitai kažkur prirakintum prie grotų kokių dviratukų ir nueitum apsipirkti. Žinai, irgi gali gauti plius minus kažko. Va, tokių restoranėlių irgi daug. Visas meniu ant sienos užrašytas. Tai va, pavyzdžiui, kažkas šiandien po 24 tūkstančius, kas yra apie 1,5 euro. Nu, maždaug. Turi net kriaukliavą nusiplaut rankas ir gali pavalgyti kelyje. Ir paskui vėl sėdė ant dviračio ir kapoji kilometrus. Tai žodžiu, man tokia kaip pusiau ir deadline davė kovo 21 dieną, kad čia ta diena, kada paskutinė galiu atvykti į Džakartą, man reikia nusifotografuoti. Kovo 21 gaunasi, kad aš turiu minimui 65 dienas, skaičiuojant rytoj jau. Nes rytoj išvykstu, tai nu, reikės biškį paspaustų kilometrų. Dar man rekomendavo, sako, pabandyk, jei dar kovo pradžioje, tai moteriai, su kuria bendrauju, parašyt, pasiūlyk kokį milijoną, kas yra 60 eurų. Nes čia tokie dalykai veikia, nes jinai tiesiog darbuotoja, bet jeigu tu ją taip pamotyvuosi, gal jinai tenais ir biškį padės pratęsti tą laikotarpį. Nes paskui, kaip tik pasakė, po kovo 21 bus vis sunkiau, bus labai daug problemų prasitesint vizą ir man, ir jiem, tai jau iki 21 būtinai turiu spėti. Nu, bet sakė, gali tas milijonas ją pamotyvuoti ir sutvarkyti daugiau reikalų. Nes jeigu pratęs iki kokio kovo 27, tai jau vis ekstra 6 dienas, per kuriuos tu gali numinti kokius 500 km. Nu ir blogiausias variantas, tai tiesiog dviratį palikti kažkur Airbnb, užrakinti ir su motoroleriu pačiam grįžti su matra, atiduoti tos pirštų antspaudus ir vėl grįžti pasimti dviračiu ir toliau tęsti kelionę. Bet šiandien tiesiog dėl va šito pirmojo pratesimo. Paskui jau kas mėnesį pratesinės ir jau nebereikės man tenais jokios imigracinės važinėti. Nes imigracinė pačioj Sumatros saloj, sakė, irgi labai jiems daug problemų, todėl geriau, kad aš čionais Džakartoje grįžęs vanoje čia nusifotinti. Žodžiu, čia Indonezija, čia ne viskas taip paprasta. Holy shit. Yeah, it's very moving.
žemės drebėjimas vyksta. Hopefully it's finished soon, please. Yeah, it's still moving. Please, finish soon, please. I'm very scared, I don't like it. Matosi ant vandens. Iški matosi. Bet minimaliai. Bet jo dar jaučiasi. Yeah, it's still moving. It's quite long. Usually it's only like 10 seconds. 10 seconds? Yeah. Holy shit! Shit! That's strong! Yeah, this is very long. Whoa! And I saw. Shit, it's really long. Ta prasme, jau tik kaip namas juda. Bet nežinau, ant ko parodyti. Still moving. Still moving? Yeah. Jo, eina savo. I don't like it. But at least I have you here. Last time, always I'm at home alone. And still moving. Yeah. Holy shit. Girdisi, ne? Look at this. Yeah. Oh my god, it's open. Yeah. In my previous apartment, I have that hanging lamp. Uh-huh. This wood like this. Whoa. But this one is not stopping yet, no? No. We can even hear. Girdisi, kaip net sienas vaikšto. Ir tinkas pabyra. Curtains. Yet. Why is it's not stopping? It's a lot. Yeah. It's long, it's long. It was before like this. Right now like this. It's stopping now? I think so, it's stopping. Holy shit, that was really long. That's really long. But it's, we can feel it more because we're in 16th floor. On the ground. On the ground it's not so. On the ground not really. Yeah. Yeah. It was 6.7. Oh, quite strong. Mm-hmm. Yeah. Where's the epicenter? Not so far away. Yeah, it was here. Nu ką, po žemės drebėjimo reik paragauti žvaigždės vaisiaus. Ta-da! Like stars. Patrick from SpongeBob. Oh, yeah. Mm-hmm. Yeah, just like that. It's watery, right? Is it good? Yeah. Maybe I needed more sugar. Ah. He's watching. More sweetness. But yeah. Gražiai atrodo. Biškių rūkštelės yra. Daugiau gal saldumo norėtųsi, bet skanu. What is the name of this one? Jackfruit. Jack? Fruit. Jackfruit. But I don't know if they have... Yeah, I'm feeling the seed. Yeah. This is the seed? Mm-hmm. Yeah, like that. Interesting. Is it good or not? Yeah, it's good. But we're not used to, you know, fruits like this. But it's sweet, right? Mm-hmm. Yeah. It's sweeter than yeah. Than star. And
eat just like this, the fruit snake. Paragaus. Kažkas biški tekstūrą į pamelą, pamelo tą vaisių. Biški tokį prieskonį, ne tokį gal malonų turi. Teras suara gedung. Harap tenang dan jangan panik. Terima kasih. New travel buddy. What are you doing to my... What are you doing? What are you doing? So she's saying... What she said? Stay away from the window. Glass, like. That's the... Because the earthquake can come back. Like. Come back? Yeah. Usually it happened like 2 times, no? But hopefully not, yeah, because I don't like it. New fruit. Lassa? Langsa. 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 New announcement. Yeah. Mohon perhatian, seperti diketahui, telah terjadi gempa bumi. Mohon tetap berada di dalam rumah dan ikuti instruksi floor warden Anda. Harap menjauh dari jendela dan partisi kaca. Jika terjadi gempa susulan, Anda harus berlindung di balik meja yang kokoh. Apabila diperlukan tindakan lebih lanjut, kami akan memberikan pengumuman melalui sistem pengeras suara gedung. Harap tenang dan jangan panik. Terima kasih. Mohon perhatian. Seperti diketahui, telah terjadi gempa bumi. Mohon tetap berada di dalam gedung, isi kaca. Jika terjadi gempa susulan, Anda harus berlindung di balik meja yang kokoh. Apabila diperlukan tindakan lebih lanjut, kami akan memberikan pengumuman melalui sistem pengeras suara gedung. Harap tenang dan jangan panik. Terima kasih. Your attention please. As you are aware, we had an earthquake. Please remain inside the building and follow your floor warden's instruction. Please move away from exterior windows and interior glass partitions. In the event of an aftershock, you should take cover under the nearest solid desk or table. If further action necessary, announcement will be made over the PA speaker. Nu ką, paskutinis vakaras, bičiuliai, Vytautas va čia užvedė kažkur, užrodė. Atšventimo vieto, bus fancy ir įdomu. Let's check the prices. €10 Čia visu jo. Nuo 10 eurų viskas. Norit atsisėst tenai ar... Sėdam? Ten prie pūlo. Ar tu kur nori? Nori čia? Prie pūlo, ne? Čia vienas šustriausių tokių vietų. Skydive. Visas miestas atsiveria. Aina, savo. Spūdingai. Išleistųjų vakarėlis. Visa Džakarta. Čianais 57 ar kažkelintas aukštas. Pamiegojau. Visi pamiegojau.
viskas, balius baigėsi, bet dar šaika išidėjo pabaliavoti. Sakau, jie suprato, kad biški man jau nebe ta emocija, man jau pasiruošimas, mintis kitur klajoja, rytoj iškeliaujam, tai smagiai čia mane visur aprodė šakelę, parodė tos Džakartos, nu tikrai milijoninis miestas, didelis miestas. Bet laikas leistis į tą kitokią Indoneziją, tą tikrąją džiunglių, ne džiunglių, žodžiu, egzotikos ir visiškai kitokios kultūros. Tai rytoj jau ryte bandysiu keltis kokią 6:00, bandysiu ir pasidaryti visus šiandien greitai darbus. Nu, greitai susipakuoti daiktus, dar paskutiniai pakrovimai, kad išvažiuoti pilnom baterijom, daiktai irgi beveik sukrauti. Ir viską susidėsim ant dviratuko, taip pat uždėsiu ir vėliavėlę, dėžė ir tašė lieka iki pat kelionės galo pas Vytautą. Tai bandysim iki kovo 20 grubiai apvažiuoti su Matra ir vėl šiandien grįžti, pasidaryti fotkę ir toliau pravažiuoti Javą. Su Bali, Lamboko, Tengaro ir atgal per visą šitą salas susitikti vėl su šaikeliu ir skristi atgal į Lietuvą. Tai toksai va, labai trumpų sakinių ateinančių 5 mėnesių planas. Ir tikiuosi, jums bus įdomu sekti, kaip čia man kas sekasi. Man pačiam labai įdomu. Toksai jaučiasi, kad leisiuosi visiškai į nuotykį. Nu bet ką. Gyvenam dėl nuotykių, ane? Iki rytojaus, iki kelionės. Čiau.